akmenineugnis.lt. Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas. Labas rytas, pirčių mylėtojai. Šiandien laidoje pristatysim neįprastą vanojimo techniką galva žemyn. Gargždų pirtininkų klubo nariai mano, kad tai geriausia savo kūno vanojimo padėtis. Mūsų kraujotaka eina iš apačios į viršų. Ir pirtyje pagal taisyklės turime kaitinti pėdas, o šaldyti galvą. Mokysimės, kaip atlikti kūno nutrinimo procedūrą, naudojant beržinę vantą. Tai žinojo ir mūsų protėviai. Iš tikrųjų, pirtininkai pabaigoje pirties jau būna tokie, na, nulėpę, nuvytę, perkaitę, bet vis tiek kažko dar norisi. Vanojimo jau reikia ir nebesinuvarė, norisi, kad kažkas tave tiesiog paimtų ir nušveistų, nutrintų, nupraustų. Atliksime eksperimentą ir pagaliau išsiaiškinsim, koks vantų paruošimo būdas yra geriausias. Žiūrim ir mokomės. Sveiki! Kad ir kiek be būtų tos informacijos skleidžiama apie vantų paruošimus būdus, kiek klaidų būtų berodama, bet vis tiek tas klausimas kažkaip iškyla ir iškyla. Kita vertus atsiranda vis nauji būdai, žmonės vis naujus būdus išbando tų vantų paruošimo. Ir šiandien mes vėl grįžtam prie tos temos ir išbandysim 4 būdus, kaip paruošti vantas. Pasižiūrėsim, kaip tos vantos atrodo po paruošimo ir galima bus išbandyti. Tai pirmas būdas. Tiesiog iš ryto užkūrėt pirtį, iškart pasiėmėt vantas, sumerkėt jas į šaltą vandenį ir vakare, jeigu planuojat vakare pirtį, jos turėtų būti paruoštos. Tai yra senas būdas, turbūt dažnas irgi iki dabar tą būdą naudoja. Kaip matot, 5 valandos šaltam vandenį vanta yra pasiruošus ir galima būtų netgi ir tiesiog išbandyti. Nu, man tinkama. Ir pasižiūrėkit, kaip atrodo vandenukas. Vanduo ne arbata, matosi, kad šaltam vandeniui buvo kažkiek tai medžiagų naudingų perėjo šitą vandenį. Bet kadangi tai yra koncentruotas vanduo, mes jį puikiausiai galima panaudoti silpnų akmenų. Kvepia. Antras būdas irgi senas, senai žinomas. Paimt vantą, ateiti į pirtį ir užpilti, ką turit karščiausią. Vantą užpylėm, temperatūra turbūt 50 laipsnių buvo. Tas būdas, mano manimu, yra toks ekstremalus ir priklauso vantos mirkimas nuo to, koks karštis. Kuo karštesnis vanduo, tuo mažiau reikia mirkyti, kad pasižiūrėkit, kas nuo karto nepalykit, nepamirškit, nes tiesiog jeigu jūs užpilsit labai karšto vandeniu ir paliksit vantą ilgai, nuo iš jos bus visiškas kuduras. Taip pat mes gal ištrauksim vantą kažkur po 15 minučių ir pasižiūrėsim, kaip jie atrodo, ir tada galėsim palikti dar 15 minučių ir ištrauksim, ir tada jūs pasižiūrėsit skirtumus, kaip keičiasi vanta ir koks vanduo lieka po tos vantos. Ir kasgi lieka iš tos vantos, vargšelės? Tai yra iš manęs po 15 minučių. Vanta yra minkšta, pakankamai minkšta. Vandenukas irgi nėra toks, kaip galime galvoti, kad bus visiška arbata. Taip kad kol kas tas būdas irgi pakankamai įmanomas ir mūsų senoliai pasirodo visai neblogai merkė tas vantas. Bet mes dabar dar ją palaikysim dar 15 minučių ir pasižiūrėsim, kas iš to išėjo. Vantą palaikėm pusvalandį. Ir tai, kaip atrodo vantą, pabūsiu pusę valandos, nu virš net gal šiek tiek daugiau negu pusę valandos karštam vandenį. Iš Giedriaus emocijų suprantu, kad jam ši vanta jau nebelabai patinka. Dėl keliaujam prie 3 vantos ruošimo būdo. 3 būdas, kurį parodysiu, tai turbūt pats neseniai atsiradęs būdas, turbūt vienas iš mėgstamiausių tarp pirtininkų būdų, pakankamai irgi greitas. Paimam vantą, vanta tiesiog apšlakstom vandeniu. Galima šaltu, galima šiltu, bet ne karštu. Vantą dedam į maišą. Čia yra šiukšlių maišas. Esmė tame, kad mes dabar galima užrišti, galima tiesiog tai padės. Svarbu, kad jinai dabar šiltas vanduo ir mes ją paliksim pirtyje. Ir tai paprastai užtenka vieno užėjimo, kažkur 15-20 minučių pabūt. Ir turėtų vanta būti pasiruošusi. Ir mano mėgstamiausias būdas, tai irgi pakankamai greitai paruošiamą vantą. Nereikia jos perlaikyti tokiu būdu. Mėgsim kaip gėlę, kaip rožę kokią. Paimam
bet kokį indą, kuris galima būtų pamerkti. Man geriausia kibiriukas, tiesiog naudojam vandenį, kuris toksai pakankamai šiltas būtų, 38-40 laipsnių, ir ant viršaus pilam vandenį. Pripilam vandens, kad jinai daugmaž apsemtų, vanduo apsemtų kotą, ir visą tą indą su vanta arba keliom vantom gražiai uždengiam maišiuku, kad tiesiog sudarytų toks mikroklimatas, šiltas vanduo garuoja į viršų, gaunasi toks, kaip prieš tai rodėtum, variantas su vanta maiše, plus dar per kotą vanta geria vandenį į vidų, taip kad jinai ir iš išorės, ir iš vidaus gauna vandenį, ir tokiu būdu pakankamai greitai ir pakankamai gerai pasiruošia. Galit išbandyti. Vantos ruošiamos, paliekat kažkur tai 2 valandom. Aš paprastai tai darau prieš važiuodamas į pirtį. Paskui tiesiog galima išimti ir tam pačiam maiše vežtis vantas. Tai labai patogu. Geras būdas. Manęs taip dar niekas neruošia. Nebuvau net girdėjusi. Matys per tuos lapus. Na ką, atėjo laikas testui. Pažiūrėsim, kaip atrodo mūsų vantas. Pradėsim nuo pirmo varianto. Šaltas vanduo. Antras variantas – daug karšto vandens. Trečias variantas – maišas. Ir ketvirtas variantas – pirmas būdas. Vantą laikyti apie 5 valandas šaltam vandenį. Nu, turbūt patys puikiai matot, kad kai kurie lapeliai yra žalesni, kiti nežalesni. Tai rodo, kad nu, kai kas persigeria, kai kas nepersigeria. Bet vėlgi, kvapas pakankamai geras, jis nėra išaiškingas, kadangi jis šaltam vandeniu buvo, bet kai ateisim į pirtį, manau, jis prasiskleis tą kvapą. Lapukai pakankamai standus, puikiai, vanojimui puikiai tinka. Trinimai irgi visiškai gerai. Sakykim, dar turėkite omeny, kad vis tiek vanojimo metu jinai karštam gare dar labiau užsileis. Ir manau, tikrai puikus geras variantas. Tas senas būdas nenuvylė. Antras variantas, pats archaiškiausias ir seniausias, kuo daugiau karšto vandens. Turbūt vaizdas viską pasako. Vanta, kurią galima gręžti iš esmės. Tiesiog kiek persigairius, nu, mūsų durėlis, aš nežinau, save vanot gali būtų ir nieko. Nes atminkim, iš ko tas būtas atsirado. Kaip jis atsirado? Jis atsirado dėl to, kad iš esmės žmonės anksčiau save vanodavo, o kitas dalykas, jie norėdavo prausti šitą vantą. Tai trinimam, tai yra labai puiki, fantastiška vanta. Jeigu jūs dar pamirkytumėt ją į karšto vandeniu. Netrukus matysite neįprastą vanojimo techniką galva žemyn. Gargždų pirtininko klubo nariai mano, kad tai geriausia savo kūno vanojimo padėtis. Mūsų kraujotaka eina iš apačios į viršų. Ir pirtyje pagal taisyklės turime kaitinti pėdas, o šaldyti galvą. Mokysimės, kaip atlikti kūno nutrinimo procedūrą, naudojant beržinę vantą. O tai žinojo ir mūsų protėviai. Iš tikrųjų, pirtininkai pabaigoj pirties jau būna tokie, na, nulėpę, nuvytę, perkaitę. Bet vis tiek kažko dar norisi. Vanojimo reikia ir nebesinori, norisi, kad kažkas tave tiesiog paimtų ir nušveistų, nutrintų, nupraustų. Labas rytas, mėly vantos lapo žiūrovai. Labas rytas. Dirbi pirtį, dirbi. Ir ką, ir nieko. Ir niekas tam nieko gero nepadaro. Tai šį kartą aš nedirbsiu. Iš tikrųjų, pirtininkai pabaigoj pirties jau būna tokie, na, nulėpę, nuvytę, perkaitę. Bet vis tiek kažko dar norisi. Vanojimo reikia ir nebesinori, norisi, kad kažkas tave tiesiog paimtų ir nušveistų, nutrintų, nupraustų. Na, tiesiog su beržinė vanta, kuri paprastai pirties pabaigoje irgi būna tokia pat nuleipusi, kaip pirtininkas, paimtų ir nutrintų. Lara, ar padarysi šitą? Taip, žinai. Padarysi. Tai va, aš truputėlį noriu tik tai šį beitą parodyti ir pamokyti, nes aš visai nenoriu, kad tu mane ten kažkaip sutraumotum. Aš nepirtinu. Aš tikiu, kad tu to nepadarysi, bet vis tiek, dėl viso pikto. Tai pirmas dalykas, pasižiūrėkim, kad ta vanta būtų be stagarų. Pakankamai minkšta, pakankamai švelni. Tas, kas nėra gera vanta vanojim, yra labai gera vanta šveitimu. Na, kaip mes tą darom? Jeigu jūs esat naujokai ir nelabai ten tą vantą valdot, paprasčiausias būdas yra va šitai, pažiūrėkit pirštą. Va taip.
Ir tada, aišku, truputėlį galbūt pasidaro sudėtingiau, bet iš kitos pusės taip yra saugu. Reikėtų patikrinti vandenį, ar jis nėra šaltas, ar nėra karštas. Nu, Vara, turbūt žinai, kaip padaryti darbą. O kūne, jau. Taip, nes rankos kartais ne visai teisybę pasako. Nu, jeigu vanduo geras, tada jis turi būti šiltokas ganėtinai. Yra. Tada išivanta ir pradžiai pėdutės tiesiog nubrauk, nutrink. Pėdas galima patrinti ir daugiau. Taip kaip duše. Pirmiausia, iki kelio sąnario panašiai. Paskui viršui, nu, tokiais gabaliukais, nes tokiais ilgais būna sunku. Dabar tu mane, paskui aš tave. Gerai? Gerai. Nu, gerai, galiu tokiais ilgesniais. Nu, kaip kopūstus tą koją sutarpę. Kaip matote, labai paprasta atlikti kūno nutrinimą, o malonumas neapsakomas. Ir dėmesys pirtininkui, kuris su meilė jūs lepino bei atidavė visas jėgas. Tokią procedūrą lengvai atliksite ir savo šeimos nariams, kurie tikrai jau liks laimingi ir dėkingi. Na va, viskas labai labai paprasta ir labai labai gerai. Iš tikrųjų, jaučiuosi labai švariai. Ačiū, Lara. Tavo rankos nuostabios, stebuklingos. Aš dabar tik truputį visai mielai pasnaušiu. Iš tikrųjų, labai atsipalaidavau ir tai yra labai paprasta ir labai gera. Žodžiu, visiems geros dienos. Mums. Labą naktį. Na, o dabar pristatysim neįprastą vanojimo techniką galva žemyn. Gargždų pirtininkų klubo nariai mano, kad tai geriausia savo kūno vanojimo padėtis. Pagal gargždų klubininkų tradicijas mes grupinę pirtelę ir grupinį vanojimą pradedam tokiose pozose. Ir pirmoji eilė mes gaunam mielą, karštą, gerą pėdą. Kodėl mes tai darom? Dėl to, kad mūsų kraujotaka eina iš apačios į viršų ir pirtyje pagal taisyklės turime kaitinti pėdas, o šaldyti galvą. Galės turbūt ir paliūdyti mūsų svečias Saulius, kuris turėtų papasakot, kaip jaučiasi dabar. Svečias Saulius bet kokiu atveju jaučiasi fantastiškai ir ypatingai, kai tada pakabina žemyn galvą ir ateina garas į kojas. Ir kaip sako pirtininkas Rimantas, laikykim galvą šaltai, kojas karštai. Ir tokia padėtis yra, ko gero, pati geriausia, nes ten karšta, o čia visai gerai. Taigi, mėgaukimės pirtim. Pakeliam vanteles ir kaip įprastai pasišildo. Šuvalį. Pašildam ir dabar pėdutės pamušam. Kadangi visi jau žino ir pripratę prie to, jau daug mokytėm nereikia. Profesionaliai dirba. Tai dar kartelį pašildam manteles ir pakompresuojam pėdutę. Uždedam ant pėdų, pajaučiam šilumą, pakaitinam. Yra kažkas ir kurie išmaniai tai daro. Dabar visi kartu pašildom mandelę ir dabar kartu per blauzdytes. Vienas, du. Kaip jaučiatės? Puikiai. Pas mumis dažniausiai sako, ai gerai. Ai gerai. Ai gerai. Ai gerai. Gerai, pašildom. Ir pridedam ant kelių, pakompresuojam kelius. Šie yra mūsų sanariukai, kurie mėgsta šilumą. Jie turi pajausti tą malonumą, kad nebijotų šalto vandens. Šildom, mušam per keliukus. Suvalį, šildom. Kompresuojam. Šildom. Ir mušam per blauzdėles. Akmeninė ugnis.lt. Turkiškų pirčių ir židinių įrengimas.